Kaišiadorių aikštė. Kai 2017 m. birželį Kaišiadorių vyskupas kankinys Teofilius Matulionis popiežiaus Pranciškaus dekretu viešai ir neatšaukiamai buvo paskelbtas palaimintuoju, miesto aikštėj suteiktas Teofiliaus Matulionio vardas. Tai neįlinis ir Lietuvos, ir Kaišiadorių miesto įvykis. Miesto centrinė aikštė – tai miesto vizitinė kortelė. Kaip jį atrodo, tokią nuomonę miesto svečiai susidaro apie mus. Didelę aikštę sušildo ir papuošia neogotikiniai elegantiški katedros bokštai. Jų smailės kelia žmogaus žvilgsnį dangaus link. Arčiau savivaldybės aikštėje įrengtas fontanas. Trykštantis gaivus vanduo simbolizuoja gyvybę teikiančią galią. Aikštės pastatų išdėstymas struktūriškai puikiai suvienyje visas gretimai esančias įstaigas. Ši aikštė ypač pakels nuotaiką atvykstantiems maldininkams, nes jie pajus kaišiadoriečių pagarbą palaimintojo vyskupo Teofiliaus Matulionio atminimui. Pirmieji žingsniai įamžinti šią asmenybę mieste jau buvo žengti 1999-aisiais. Tuomet vyskupas Juozas Matulaitis miesto aikštėje atidengė vyskupui Teofiliui Matulioniui skirtą paminklą. O miesto aikštėj suteikus palaimintojo vardą, tai tapo proga daugybė žmonių dažnai prisiminti, kad turime dangiškąjį globėją, Dievo bičiulį palaimintąjį Teofilių ir esame jo užtariami.